Sigitas Geda. Peliukų mokykla. Peliukų mokykloj už juodų stalelių sėdi daug vaikelių su margom knygelėm. Į pelių mokyklą vaikšto tie vaikai, kur tikroj mokykloj mokosi blogai. Pelės moko peliukus ir išdykelius vaikus. Moko cypti, rėkti, nuo katės pabėgti. Peliukų mokykloj nauji mokslo metai. Mieste iškabinti spalvoti plakatai. Duodam valgyti šiaudų, kas sekmadienis grūdų. Mokom graužti, riešutauti arba katiną pagauti.